Šiandien pas mūsų Seime svečiuojasi premjeras Algirdas Mykolas Bradauskas. Visus jūs sveikinu susirinkusius į vyriausybės valandėlę. Premjerė, ar gerai jūsų psichinė sveikata? Sudarykit komisiją ir tikrinkit. Tikrinkit viską visais praeinamais būdais. Prašau. A kodėl jūs vyriausybėje suorganizavot spiritizmo seansą, kuriam vadovavo kažkokia audronė? Ne, aš manau, kad po to galima bus padaryti išvadas. Aš paprašysiu ponios Astrauskinės audronės, kai man referuotų. A kodėl Lietuvoje tiek mažai šamanų, šarlatanų, ekstrasensų ir aferistų, ką? Man atrodo, kad Lietuva nėra jau tokia paskutinė vietai. Šitoj sreity ir mes nepalyginamai geriau atrodom už mūsų Baltijos kaimynės, netgi geriau gerokai. Pasakykit, jūs atvirai, ar tiesa, kad vyriausybės nariai anksčiau labai loždavo kortomis, ar tiesa tai yra? Lygiai tas pas vyksta ir dabar. O kiek yra kandidatų, kurie rungsis dėl gražiausio vyriausybės nario titulo? Yra trys pretendentai. Kiekvienas bus įvertintas, kiekvienas bus charakterizuotas. Kokia yra jūsų nuomonė? Tai yra, ką jūs galvojate apie labdaros aukcionus? Tie aukcionai jums nieko neduoda. Tie aukcionai reikia jų atsisakyti. Kodėl jums nepatinka Tomo Krūzo vaidmuo filme Misija neįmanoma 2? Vaidmuo dingsta. Ir neaišku, ko gali baigtis. Štai kur yra visas klausimas. Vakar aš šokinėjau nuo tramplino, per ketvirtą šuolį į vandenį nukritau ant pilvo. Kodėl taip atsitiko, ką? Na, aš nesu toks profesionalas kaip jūs šitoj srity. Todėl taip į tokius specifinius klausimus tikrai aš nelabai galiu atsakyti, kodėl tai vyko. O vakar aš ėjau namo, paslydau ir visas išsivoliojau. O niekas prie manęs nepriejo ir nepakėlė. Ar galima taip elgtis? Iš tikrųjų, taip kaip jūs pasakojate, taip negali būti. Vis tiek žmogų, kaip tai reikia, gelbėti. Vis tik tai gelbė čia mūsų piliečiai. O kur jūs dažniausiai mėgstat pavėzdėti, nusikeikti arba nusispjauti ant žemės? Seime, ar ne kur nors turguje. Užtenka kankinti premjerą, jis jau turi išeiti iš posėdžio. O kodėl premjeras visada pirmas pabėga iš vyriausybės valandėlės? Jis jau savo juodą darbą būna padaręs.